Nu, yra tokių, kurie galvoja, kad aš ir namuose ten su ragais ir ant kablų vaikštau. Nebijai, tarkim, suklyst. Pats sau galiu pasakyt, kad va, Ivanauskai, ne, tu nesi tobulas. Aš vis dar tikiu kalėdų seneliu. Dieve kokio, mielumo laiko rodukas aš buvau. Ar patinka vertinti? Arba pasakysiu savo nuomonę. Tiesiog ekspresyviai viską darai. Kaip čia reikėtų atsakyti mandagiau, nesgi visuomenė tave ne tokį nori matyti. Ja. Pohui man. Nes buvau tokiam... Euforijai. Gerai, tu kai kažką pasakai kažką? Tu prieš tai pagalvoji? Ne, aš pagalvoju. Bet kažkas turi teisę tyčiotis iš visos Lietuvos, o aš negaliu pasakyti, kad tas, kuris tyčiojas, yra žasinas. Tu užblokavo viso kortelę, tai nesėskit ant dramblio. Tai moralas toks. Tai supranti, kas yra, kad teatras manęs niekada neišduos. Ok. Dėl to jį gali mylėti labiausiai. Aš, ko tu vėl, tu mane varžai. Aš esu toks, kas aš esu, negirdėjai, kas sakė žmogus, reikia būti tokiam, kokiam esi, tada viskas paės gyvenime. Turi, gali būti prie kamerą toks koks esi, nežinau, slaidyk plaukus, mosikuok rankom, šnekėk, ką reikia šnekėti. Čia galim? Sveiki, aš esu Mantas ir čia yra nauja mūsų laida pavadinimo antraštės. Šitoje laidoje mes pasikviečiam įžymybės ir apžvelgiam jų gyvenimus tik tai spaudoje parašytomis antraštėmis. Tai reiškia, jog mes chronologinė tvarka atrinkom įvairias antraštės internete ir sudėjom jas į kortas. Ir laidos metu mūsų pašnekovas jas trauks ir turės reflektuoti apie jas iš dabartinės perspektyvos. Jeigu norite paremti mūsų kanalą, tai galite daryti mūsų Patreon platformoje, kuri yra pavadinimo platforma. Tikriausiai pastebėjo, kad esame labai šaunioj vietoj. Šitą vietą vadinasi Alaus biblioteka. Kas yra puikus dalykas apie ją, jo karantino metu čia veikia virtualus baras. Jums reikia nueiti į alausbiblioteka.lt ir išsakyti savo mėgstamą nealkoholinį alų. Taip pat yra dar kitas dalykas, jie vykdo tokias internetinės, kibernetinės degustacijas, kurias taip pat galite užsakyti Alaus bibliotekoje. Tai šaukit į alausbiblioteka.lt ir išsirinkit savo mėgstamiausią nealkoholinį alų. Mama yra šita. O kaip gert per šitą? Reikia nusisukt ir... Arba šiaudelį. Sakai, neturi šiaudelio. Šiaudelių baras neturi. Kokių cirkų nesu matęs. Blemba, reikėjo savo. Aš suvažinėsiu namo greitai. Tu turi greitai, gali suveikti, ne? Aha. Ok, gerai. Sveiki, sugrįžę dar vieną mūsų nuostabią laidą antraštę. Šiandien su manimi yra Gytis. Labas. Labas. Kaip laikais? Geriau negu gerai. Gerai, gerai. O šiaip kitaip visai straipsnis, man įdomu. Straipsnis, nu, paskaitau. Ta prasme, paskaitau, kaip išvarto... kartais į kitą pusę tai, ką tu norėjai pasakyti. Aha. Nu, gerai. Būna ir taip. Gerai, pažiūrėsim. Mes šiandien susirinkom čia, nes norim prisiminti tavo nuo 2009 metų iki 20 metų visokius įvairius išleistus straipsnius apie tave. Ir šiandien mes darysim taip, tu trauksi kortelę, perskaitysi antraštę ir aš tau padėsiu galbūt ją prisiminti, jeigu tu tiksliai nebeprisiminsi, apie ką tai buvo. Aš neprisimenu, kas buvo vakar. Tai aš gerai, tai šiandien bus daug darbo, reiškia. Gerai, tai pradedam tada. Dabar, dabar tau trauk ir skaityk pačią pirmą. Nes jai, viskas ten viskas yra labai fainų, yra gerų, yra įdomių. Skaitysi? Paskaitysiu. Davai. O parodysiu dar? Ne, gali, gali. Aistringa Gyčio Ivanausko gerbėja iš reklaminių tentų išsipjovė aktoriaus veidą. Taip. Ar pameni, kad buvo toks variantas? Šitą pamenu. Taip, labai jokinga situacija buvo. Aš tuo metu vaidinau... dabartiniam jau nacionaliniam Kauno dramos teatre. Ir turėjau eilę spektaklių su pagrindiniais didžiaisiais vaidmenim spektakliuose, kuriuos režisavo Gintaras Varnas. Ir buvo mano mono spektaklis Švyturys, kur aš vaidinau tokį jauną, naivų berniuką. Žodžiu, bet tuo metu tai buvo tam tikrą prasme taip, kad aš su savo tais vaidmenim atvedžiau jaunąją kartą į teatrą. Nu, taip gavosi kažkaip. Ir taip, tas spektaklis Švyturys vyko ilgojo salėj, žodžiu, ten kiemuose. Ir paskui aš išgirstu tokį dalyką, kad... Kažkas... Mergaitė, vidury nakties, lipo per tvorą. Buvo didžiausias toks, turbūt, 3 metrų reklaminis
tentas su mano veidu, jinai išsipjovė tą veidą. Ir belipant jai per tvorą atgal, būdintis ją tiesiog sugavo. Ačiū, tikrai. Bet ar tu galvoji, kad tu turi va tokių fanų, tokių hardkorinių, kurie nori būtent tavo veido? Tuo metu turėjau ir tokių net pavojingų. Pavojingų buvo? Nes atrodo, teatro auditorija, žmonės, kurie klausosi, atrodo, yra tokie gan solidus, bent jau iš savo pusės taip žiūrint. Matai, kas yra, man tuo metu buvo kokie ten 21 gal metai, nu, žinai. O tiem žmonėm, tam jaunimui buvo dar vos mažiau, nu, tokie ką tik perlipę paauglystę, žinai, tai, nu, toks, tipo, kaip ir draugelis, bet nepažįsti, o norisi pasiekti, bet negali, dar tuo metu nei Facebook, Instagram'o kažkokių nebuvo. Tai jo, buvo tokių situacijų, kur buvo net kartais tikrai labai nejaukų. Čia labai fainai yra, iš tikrųjų. Man čia vienas smagiausiai iš tikrųjų buvo, kad aš nesu matęs, kur ant tiek patiktų, kad liptum per tvorą, kaip tu dar nupasakai, jinai buvo labai aukšta ir būtent išsikirpo tavo veidą, kas yra labai super. Dieve, kaip gera dabar, kaip pagalvojau. Gerai, žiūrim toliau, tada traukiam kitą. Vėl devinti. Aha. Kas čia yra? Teisme dėl pragertų teisų privilegijos Gyčiui Ivanauskui. O kokios privilegijos? Nebuvo nurodyta, kokios privilegijos. Tai man buvo klausimas ir būtų tau, kokias tu privilegijas gavai. Ai, buvo, žinai kas buvo? Buvo padarę ne viešą teismą, taip. Bet uždarą. Taip. Tai va čia, taip, buvo, čia privilegija. Buvo privilegija. Taip. Ir viskas. Taip, dėl to, kad aš pasakiau, aš nuėjau, reiškia, į tą teismo posėdį ir minę žurnalistų, fotografų ir galvoju, dieve, tai prasme, nu ten buvo tokia nesąmonė ir tokia iš viso, kur, nu žodžiu, neišsiplėsiu šitą temą, bet, reiškia, aš tiesiog atsisėdau ir pasakiau teisėjai, sakau, aš be šitų aplinkinių žmonių jums papasakočiau daug daugiau ir pakalbėčiau nuo širdžiau su jumis ir atviriau. Ir jis ją sako, okay. Ir jo, jinai priėmė tokį sprendimą, kadangi jinai nori mano pasiteisinimo dėl nusižengimo. Taip, taip. Tai aš nenorėjau, kad tie žmonės ten išpūstų kažkokius tai burbulus ir reiškia rašytų tai, ką jie nori parašyti. O šiaip, bet nėra šiaip nesąmonė ir pikta, kad vat lendai tokius dalykus žurnalistai. Turėsime, kam tai daryt? Iš vienos pusės tai yra jų darbas, bet man visą laiką yra svarbesnis žmogiškas faktorius. Nes, nu, kita vertus, kaip ir sakau, nu, aš galėčiau papasakoti, kokia tai buvo istorija ir labai atvirai ir nuoširdžiai. Nebuvo aš ten nei girtas kažkoks, nei, nu, žodžiu. Betgi vis tiek iškraipys taip, kaip vat reikia, nesgi dėl klikų arba dėl antraštės. Taip, nu va, dėl antraštės. Taip. Supranti. O šūdas nieko nesigavo. Gerai, lenkiam šitą šūdą, einam į 20 metus. Aš nebenoriu. Ne, bus geriau. O čia su kortelių, gal galima pusę pranešti. Labai daug. Labai greitai. Gytis Ivanauskas metus pradėjo ligoninėje. Palau. Kas čia buvo? 20 metai. Tave tiesiog... Tu pasijutai, manosi, lygiai blogai ir tave tiesiog išvežė į ligoninę ir viskas. Jau greip. Ai, tai čia buvo, tai čia ne vieną kartą tai buvo. Ne, buvo per didelis krūvis, per daug darbo, per daug plėšimosi, per daug lakstymo. Ir tiesiog buvo nusilpęs organizmas, tai aš kaip pagalvoju, tai čia dar buvo 20-ais. Tai dabar jau po 10 metų, tai man tiesiog yra toks lėtinis išsiekimas, kur aš... Bet vat kaip tu, nežinau, dylinis su savo krūviu, nes aš kiek matom, labai daug visko darai. Ir atrodo, yra daug naujų dalykų, kas reikalauja daug streso. Ar tu turėjau kokią nors pasidarę savo, nežinau, meditaciją,
kai dar kažką, kaip prieš kiekvieną renginį dar kažką darai? Ne, žinai, aš toks esu labai rybinis. Arba dirbu, nemiegu, nevalgu, arba tada darau visiškai atvirkščiai. Dabar vat, per karantiną, pavyzdžiui, aš čia prieš savaitę gal, miegojau 17 valandų. Iš visos savaitės 17 valandų? Ne, ta prasme, vieną naktį. Ai, vieną naktį 17, tai kaip ką ten? Nu, kitą naktį miegojau prieš tai 14. Aha. Nu, prabundu, žiūriu, nu, va, 6 vakaro. Jokia kirtė, ne? Nesuprantu, nu, jau miegoti tamsu, prabundu tamsu, kažkaip saulės nesimato. Tai, ta prasme, tai arba va, šitai būna, nu, žinai, reikia organizmui kažkokio tai, nu, tipo, atsigauti, reiškia, po kažkokio tai įtempto darbo. Tai, bet jeigu aš dirbu, repetuoju, tai aš galiu nemiegoti. Aš pamiegu porą valandų, einu, ten nieko nematau. Taip, taip. Arba tada va taip atvirkščiai, nu, kur... Bet tai gerai, tada pasikrauni ir vėl varai iki galo, kaip ir sakiau. Restartas. Jo, gerai, einam toliau. Jūros krantas taps Gyčio Ivanausko spektaklio scena. Tai čia buvo Karklės festivalyje, man atrodo, arba pats pirmas festivalis, arba vienas iš pirmų. Gal net pats pirmas. Kuomet mes buvom pakviesti rodyti Gyčio Ivanausko teatro spektaklį. 8 kvadratiniai metrai, man atrodo. Ant kranto. Tai buvo labai šiaip tai fainas renginys. Ir buvo scena pastatyta su vaizdu į jūrą. Nu, ir tu matai, vyksta veiksmas ir dar tau viskas atėjo. O nėra, kad išbalansuoja tiek aktorius, kurie vaidina skirtingą, ta prasme, atmosferą, kur būna? Man tai tas labai patinka. Kai tu rodai spektaklį teatro scenai, arba kai tu rodai tą patį spektaklį, pavyzdžiui, bažnyčiai. Kur, aš dar atsimenu, mes Oskaro Koršunovo Ugnies veidą rodėm festivalyje Vokietijoje, bažnyčiai, ir scena buvo ten, kur yra altorius. Okay. Ir tokia stipri tema ten užkabinta apie tėvų ir vaikų santykius, kur finale sūnus nužudo savo tėvus ir paskui, reiškia, viskas sudegina ir pats susidegina. Ir dar buvo labai jokingas atvejis, kai aš labai tiesiog užsinorėjau į tualetą. Tai aš dar nubėgęs už širmas ten į kažkokį, bet tokį poduką ir altoriaus vietą. O nėra taip, kad tarkim vieta diktuoja paskui personažą šiek tiek, keičia jį? Nes tarkim, kaip ir pats minėjai, ne tarkim bažnyčiai ir tarkim ant jūros kranto, kur atrodo vis tiek yra didesnė erdvė, didesnė laisvė? Nežinau, ar erdvė labai gali įtakot personažą. Jeigu spektaklis gerai sukaltas ir jisai kažkoks yra stabilus, tai... Man atrodo, iš tos erdvės gali tik pasisemt ir dar papildyt, turbūt. Bet kad labai kažkaip kategoriškai ten pakeistų, ne, turbūt. Okay. Gytis Ivanauskas spektaklio repeticiją surengė tiesiog gatvėje. Ir čia iš nuotraukos tai matau, kad čia buvo fobijos. A, ir parašyta. Taip, kur mes rodėm menų fabrike Loftas. Labai gražus spektaklis beje buvo. O šiaip kaip aktoriai jums, va, tarkim, surengti repeticiją gatvėje, ar dar yra baisu kažkiek praeivių? Aš negaliu kalbėti už visus aktorius. Bet tarkim, kaip tau, ar tau yra dar kažkoks toks baisumas, ar ne? Man nieks nebaisu. Jau visiškai? Ta prasme, nu ne. O koks yra, bet yra buvo pradžiai, vis tiek turėjai peršokti tą, nejaugai, ar iš karto toksai atsirado tas tai nebaimė būdavo, tokia? Būdavo tų kartų, kur nu, tau kažkaip ten, net ne tai, kad nepatogu, bet net gėda gal, eit daryt etiudą, bet nu, paskui kaip tu apsizulini tuos visus kampus, tai nu, tugi supranti, ką darai. Tai, na, kitiems turbūt tai atrodo
kvaila, juokinga, neįdomu ir... Kitiems tai galbūt atrodo, kad tai yra baisiausias dalykas. Jeigu ir taip viešai kalbėti jau yra sunku, bet dar išeiti į gatvę pamėginti surepetuoti tą dalyką, tai čia yra iš viso kažkas geriau tiesiog jeigu darytų šitą. Net nebejoju iš tikrųjų, taip. Čia reikia daug drąsos. Gerai, tada einam į kitą. Gytis Ivanauskas, nedaryti galima visada, bet tai ne mano charakteris. Mhm. Tai ką čia pakomentuoti? Nedaryti galima visada. Nu. Čia buvo esmė tame, kad... Apie spektaklį Marko Kavolių kabaretas, kuris beje irgi buvo labai, labai gražus darbas, kurį mes kūrėm draugės su aktorė Eglė Mikulionytė, Darum Gumausku ir Judita Zareckaitė ir piesę mums parašė Akvilė Melkūnaitė, kur mes buvom kūrybiniai stovyklai išvažiavę ir tą pjesę kūrėm kartu visi draugė. Ir čia buvo esmė, kad jis kūrė dramą, ar ne? Jo. Čia buvo vienas iš tavo pirmų kartų, kai kūrė dramą, ar ne? Mano teatre buvo vienas iš pirmųjų dramos spektaklių. Jo, ir... Nes prieš tai mes darydom šokį. Aha, ir vat galbūt ir yra tame esmė, kad nebijoti daryti ir tu tiesiog perlipi per tai. Taip. Taip, ta prasme, nu, kaip ir čia parašyta, bet nedaryti galima visada, žinai, bet aš sakau, galima daryti ir klysti, arba neklysti, bet visą laiką yra svarbiau ieškoti, negu tiesiog sėdėti ir o nieko nedaryti. Tu nebijai, tarkim, suklysti tos ne. Feedbacko, to galbūt neigiamo? Ne, absoliučiai ne, nes o kas neklysti, kodėl aš neturiu teisės suklysti, ar aš ten kažkoks tobulas? Ne, net aš pats sau galiu pasakyti, kad va, Ivanauskai, ne, tu nesi tobulas. Bus paskui viena antraštė, kur pritemsi šiek tiek prie šitos temos. Tai dabar einam toliau. Gytis Ivanauskas laiko save talentingu. Jo, tai vat. Nu tai ką? Žiūrėk, tu... Žiūrėk, ar nėra tokio kartais... Man labai faina, kad tu nebijai pasakyti ir buvo apie tai straipsnis, kur mes galbūt kaip tau esam labai užsidarę. Bet čia tikrai tokias antraštės buvo kažkur. Taip, čia tikrai tokias antraštės. Nu kodėl, va taip. Bet čia gera antraštė yra, man tai labai patinka. Ne, nu gerai ir aš nesiginčiačiau su šito teiginiu. Jo, bet... Ar man tipo dabar užsigniaušt kažkur po adijalu, nu tipo... Nu taip, nu aš ką, jeigu aš nelaikysiu savęs talentingu, tai daugiau gali ir nieks nelaikyti. Nu čia, ta prasme, yra apie savęs vertinimą ir apie pasitikėjimą savim, kad jeigu tu neturi savyje kažkokios stiprybės, kad nu taip, tu esi geras, tu gerai darai, tu stengiasi, tu eini į priekį, nu tai kas tada gali tavim tikėti? Nu, ką man sėdėt? Šiaip aš esu lepšis, bet nu, gal biškiai užlipsiu ant scenos. Nu, ne. Ne, tiesiog man atrodo, kad bijo žmonės pasakyti. Ir tada, kai pasako, jie užsideda tokį dalyką, kad negali paskui klysti. Žinai, ką turiu minėti? Ne, žmonės tiesiog... Ar tiesiog nori, kad jiem kažkodėl yra nepatogu pasakyti, kad taip, aš esu geras aktorius. Ir what the fuck su to, kokia yra problema? Nu, nėra problemas, jeigu žmogus... gerai daro ir jis žino, kad jis daro gerai ir jis dar gali tą pasakyti, kad nu taip, aš esu neblogas. Nu. Ne, bet ta prasme, už talentą tai aš tikrai galiu padėkoti abiem savo amžinatilsi tėvam. Tai ir man negėda tai pasakyti, kad mane padarė talentingu. Oi, Gytis Ivanauskas mados infekcijoje persikūnijo į Karlą Lagerfeldą. Čia juokinga buvo. Būtent kodėl tai padarėjai? Čia norėjai šiek tiek patrolinti ar šiaip? Nes tu buvai 12 ir tu pilnai, tu šnekėjai tuo metu tik angliškai, tu buvai pilnai įėjęs į tokį vaidmenį. Taip. Ne? Ir kai žinai, mesgi aktoriai visi persikūnijam kartais ir... Ne tik ant scenos. Ir čia buvo kažkaip, man atrodo, jo, mes su Robertu Kalinkinu. Aš sakau, Robertai, man reikia į mados infekciją ir man reikia apsirengti. Ir jis sako, tai va, darom.
Taip, net vat maišiuką tokį. Jo, jo, čia viskas yra, jo. Ir ar buvo sunku nebreikint charakterį? Personažą pačią. Ne, aš išsilaikiau iki paskutinio. Aha. Išsilaikiau, vat, taip, vat švariai. Kur... Šiaip man yra labai įdomu vat, paklausti nuolat aktorių. Ar tarkim, kai jūs įsibūnat vaidmenį, ar nebūna, kai jisai pakenkia paskui pačiam tau? Nes visi žinom tą Head Ledger'ą istoriją su Jokeriu, kur buvo, kur jisai galiausiai užsidarė. Na, jo, jo. Aš tai savo pasakiau nuo pat pirmo spektaklio, kuris buvo Ugnies veidas, Oskaro Koršunovo. Aš pasakiau, kad aš per nusilenkimus jau esu gytis. Aš nusimetu visą šitą, tai kas ten okay. buvo prieš tai. Nes jeigu ne, tai su tokiu vaidmenų bagažu galima tiesiog, tiesiog išprotėti. Ir jo, jo. Yra tokių atvejų buvę. Bet žmogus tiesiog susigyvena ir jis nebeišeina viskas. Tai aš savo pasakiau, baigėsi spektaklis, viskas. Ir tada, žinai, kaip klausė žmonės, kaip jums ten tiek teksto atsiminti pavyksta ir kaip nesumaišyti pavyksta. Tai žinai, nu tu įnergi į vieną, aš kaip sakau, sakau, nu žiūrėkit, yra kompaktų grotuvas, dar tais laikais buvo. Taigi, jeigu yra 5 kompaktai, pavyzdžiui, taip, nu paspaudęs pirmą, nepradės tau groti 5. Nu tai sakau, ir su tekstais tas pats, tai ir su vaidmenim tas pats, tai žinai, tu paėmi, pabaigi. Okay. O kaip greitai tu gali, tarkim, įsijausti vaidmenį? Tau reikia dar to proceso prieš kažkiek? Aš tai negalėčiau turbūt taip, žinai, kažkaip paskaičiuot kiek. Man atrodo, tas jaudulys, jeigu ypatingai ten prieš premjerą, tai jis iš vis būna ten savaitėm. Jeigu spektaklis, kuris vyksta jau eilę metų, tai jis užtenka tik atėjai, persirengiai ir viskas. Mano teatro mokytoja, kai aš mokyklai lankiau, buvo sakęs vieną dalyką, kaip reikia kovoti su jauduliu. Tu man pasakysi, čia tiesa ar ne. Sako, jaudulys dažniausiai būna čia, bet tu turi laikyti į kurtinį. Jeigu paleisi viršų, jis tau išeis per viršų, per burną, o jeigu į apačią, jau bus visą laiką tualete. Ir man eina jo laikyti, aš visą laiką būnu tualete. Tau dar būna šitas jaudulys toks? Būna. Ir tas laikymas toks, būna. Ar tu paleidi ir paskui tipo gerai važiuojam? Ne, būna, aš dar atsimenu Gintero Varno spektaklį Roosevelt aikštė, kur na, būdavo taip pradžioj, reiškia, stovi visi aktoriai nugarą ir yra kiekvieno pristatymas. Ir kiekvienas atsisuka, pasirodo publikai ir išeina iš scenos. Nu, tai reiškia, pristato mano personažą, aš atsisuku, painu į avansceną ir išeinu. Ir paskui kokių 10 minučių aš laukiu jau savo tos tikrosios scenos, to jau tikrojo pasirodymo. Tai ten buvo, būdavo nu, didžiausias košmaras. Ta prasme, kur aš realiai fiziškai pradėdavau dust. Panikos priepuolį jau įdavo tokie, ar ne? Jo, ir man ten asistentė minkydavo pečius, daužydavo per nugarą, kur, žinai, aš paskui tik tai supratau, kodėl taip įvykdavo, nes tu jau pasirodėjai, bet dar nieko nepadarėjai. Okay. Jo. Ir žinai, kad ta tavo pirma scena yra esminė ir dar personažas ten toksai visas, o Jėzau, reiškia, ekstravagant ir visą ką. Ir vat ta pauzė iki to, nu, tipo, jau tave pamatė, bet, bet tu net nepirstelėjai. Žinai. Jo, jo, jo. Ir lauki to jau, kad ir tas laukimas. Atrodo fiziškai išsekina, ne, ir emociškai. O Dieve, o Jėzau, nepavydžiu pats savo. Gerai, bėgam nuo šitos temos, einam toliau. Gytis Ivanauskas į sceną lips su gipsuota koja. Oi, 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 koks patriotas. Nu, bet grinai, tik teatras yra viskas. Ir tu bet kurio atveju lipi į sceną. Aš, jo, aš per vieną spektaklį man plyšo raiščiai. Ir dar aš pasitariau, reiškia, su tais teatrais, kuriuose aš dirbu, kadangi dirbu keliuose teatruose, kad galbūt yra dar kažkokie spektakliai, kuriuos aš galėčiau
vaidint. Nu, su ramentais. Tai radom tokių spektaklių, kur nu, galima kažkaip saugiai. O čia buvo vienintelis toks atvejis, kada vat, su gipsuota koja lipai, ar buvo kažkoks dar kitas, kur prie kitą traumą, bet lipai irgi? Nu, mes tą patį ugnies veidą, pavyzdžiui, repetavom, man buvo baisiausias, dabar esame, tragiškas akies uždegimas, kur man su švirkštu leido vaistus į obolį ir ten, nu, dabar esame, tai. Man yra. Ir aš, ne, bet tai ne į sceną, bet čia mes repetavom ugnies veidą, tai atvažiuodavo mašina mane paimti su užklijuota akim, veždavo į repeticiją. Mes ten dirbom, dirbdavom, repetuodavom ir tada parveždavo atgal į ligoninę. Man čia yra pats baisiausias dalykas, kai kažkas tokim nutinka. Aš nesvisau, ir kai tu matai, taip seksi, wow, pareina švirkštas. Oh, ai, apie tą jausmą tai net nebepasakosiu, nes... Bet, nežinau, kas yra skaudžiau. Bet tau, tarkim, lėšius tu gali įsidėti, tau nėra jokios to diskomforto, tarkim, ne, pakeisti vizdį. Ne, aš lėšius nešiau labai ilgą laiką, kol nepasidariau operacijos. Tai, ne, aš matai... Nu, man čia yra žmonės didžiausiai talent, kurį tokį gali padaryti. Aš žinau tokių, kurie niekaip negali, nei patys, nei kad kažkas kitas. Niekaip. Ne? Niekaip. Kažkada buvo bandę, turėjo tos... kur vyzdis tiesiog keičia spalvą ir norėjo man įdėti, aš sanatorijų gulėjau. Ir dvi panos tiesiog laikė, tiesiog obulių bandė, nu, nėjo niekas. Ir man irgi yra buvęs uždegimų, yra buvo įkritę kažkas. Ir aš tiesiog kentėjau iki pat galo, kada nebegalėjau, tada nuvažiavom į Santariškes. Man tiesiog iškrapštė daktarytė savo švilniom rankom, bet šiaip tai kitaip niekaip. Einam toliau. Kai aš mokyklą lankiau, dvitaškis Gytis Ivanauskas mokykloje kovojo už bendraklasių teisės. Taip. Kur jis tokio antra? Čia tikrai tokio antra? Iš interneto. Jo, bet čia labai prasina, bet kaip jums negėda? Ei, bet čia labai didvyriškas poelgis buvo. To klasiokia, apsilenkė. A, čia ir net straipsnis? Taip, visas straipsnis parašyta. To klasiokia, apsilenkė. Jeigu neklystų sąsvinį, ne? Ar vadovėlį buvo? Pažymių knygelį. Pažymių knygelį, taip. Ir mokytė pamatė ir supyko, būtent dėl aplanko. Taip, būdavo dar tada vaikystėje tokie muzikiniai žurnalai, Popcorn, man atrodo, kur viduriniam, reiškia, atvarte būdavo plakatas ten kokios nors grupės. Taip. Kur dar tais laikaisgi būdavo išklijuoti, reiškia, visi tapetai padaryti iš tų plakatų. Ir klasiokė mano, jo, jinai apsivilko pažymių knygelę, pasidarė aplanką. Ir vienai mokytojai labai tas, ją tiesiog įžeidė turbūt. Bet kaip tu sunuoji? Žodžiu, finale aš, reiškia, užstojau tą klasiokę, sakau, atsikabinkit nuo žmogaus, nes kiekvienas turi teisę elgtis taip, kaip jam atrodo teisinga, tuo labiau, kad tai yra mokykla. Ir negalima jaunam žmogui nurodinėti savo kažkokių tai nusistovėjusių ir pasenusių pažiūrų. Ir to labiau dar, kad tas, žinai, dar tas buvo pasakyta kažkaip taip, kad, žinai, tais tarybiniais laikais, tu čia da, vietoj to, kad pasikviestų jauną žmogų į diskusiją ir sakytų, na, čia yra tam tikras dokumentas. Jo galbūt reikia vaikui paaiškinti. O čia toks, da, ir mane tas taip įsiutino, galvoju, nu tu karvę neaiškink. Žinai, aš ne taip pasakiau, bet... Dar žiūriau, ar... Ne, aš tiesiog užstojau tą žmogų ir likau kalčiausias. Tada mane išmetė iš klasės ir aš ėjau pas direktorių ir... Nu, bet aš tai gerų norų dedamas tą dariau, žinai. Bet žinai, čia yra žiauriai keista, kitai išmeta, kitas aiškini, kam nors šitą istoriją. Nu, nesupranti tos, žinai, tarybinės senbėzdos visos, žinai. Jos nesupranta, kad galima tiesiog su žmogum pasikalbėti ir jam padėti, nes tai yra mokykla, ir jam paaiškinti. Ne, tu darai taip, kaip aš liepiu, jeigu taip nedarai, kaip aš liepiu, eini pas direktorių. Taip. Nu, nes va, supranti. Nu, kur, o Jezu, nesusinervinau. Toliau. Gerai.
Kas čia dabar? Gytis Ivanauskas gavo darbą TV eteryje. Taip. Tu tapai teisėjai. A, čia buvo, a, taip, čia buvo LRT projektas Šok, kuriame aš buvau, jo, teisėjų. Nėra sunku vertinti, ar patinka vertinti? Man tas vertinimas, žinai, nu... Nežinai, žvelgiant... Ta prasme, ta vertinimą aš vertinu kaip pagalbą ir patarimus žmogui, kuris eina ten kažkokiu tai keliu, konkursiniu keliu. Bet aš nevertinu tokio vertinimo, kur aš čia neba pasakysiu savo nuomonę, nes aš ją turiu teisę pasakyti ir aš maždaug čia viršesnis už tave. Ne, aš bet tokio vertinimo labai nemėgstu, nes niekas už nieko nėra viršesnis. Ok, gerai. Einam toliau. Ujūtiau! Gytis Ivanauskas, aš vis dar tikiu kalėdų seneliu. Dieve kokio, mielumė laikrodukas aš buvau kažkada 5 metų. Ja, tavo mama, ar ne, darydavo įvairius kostiumus. Taip, įsivaizduoji? Laikrodukas. Aha. Ne ten nykštukas ir ne zuikelis, laikrodukas. Bet čia buvo tavo noras būti laikrodžiu, ar čia mama sako laikrodžiu? Aš nežinau, man atrodo kažkaip, aš per mažas buvau, žinok, šitą neatsimenu. Aha. Aš atsimenu tą šitą, bet man parinko turbūt, ar ten kažkas nusprendė, kad aš skaitysiu per, reiškia, kalėdas senelių šalčių eilėraštį apie laikroduką. Ir man padarė, va, teko, dieve, oj, jūtų, kokios klišos kojos. Tave, džiauri, fainiai, iš kurių man labai super, kada, va, būtent, va, tokius, kaip, va, kaip minėjai, kad būtent nebuvo, galbūt, priemonių pasigaminti, ar ne, įvairius kostiumus, bet, va, mama sugalvojo ir, va, padarė ir labai iš kartono kažkokį laikroduką, klijavo tos skaičius, rodiklį, ir tos rodiklės, man atrodo, jos dar ir važinėjo. Ir rodė tikrą laiką. Oh my god, kaip gražu. O dėl kalėdų senelio? Tiki dar kalėdų senelio? Žinai, kas yra, aš kitaip užduosiu klausimą. Man atrodo, aš pasakysiu taip, man atrodo, kad žmogus toks tampa nebeįdomus, kada jis praranda kūrybiškumą. Ar sutiki su tom, ar ne? Aišku. Tu gali turėti vėl kiek šaivų, tu gali turėti ten nežinau, ko nori, taip. Bet jeigu tu prarandi kūrybiškumą kažkur, nežinau, bet kur, tau kūrybiškumas gali pasireikšti ir maiste, žinai, tu gali, taip. Bet jeigu tu tiesiog kiekvieną vakarą užpili bomšpakį, štai jis nevėra žmogaus. Nu, net bomšpakį galima pasigardinti su soja. O, tai vyresnė, ar ne? Jo, ir kalėdų senelis, jisai prida irgi tas... Paprastas menkiausias tikėjimas, kad galbūt jisai kažkur, jisai šiek egzistuoja, yra tų kalėdų senelių. O tu aš net nebejoju, o ką jo nėra? Aš noriu, gerai, negriausiai. O kas dovanas paglote padeda? Kalėdų senelis. Gytis Ivanauskas, artėjant Redirected už Lietuvą premjerai, kviečia palaikyti lietuvišką kiną. Emilio Vėlyvio filmas, kuris man labai patiko. Ir labai patiko kai kurie aktorių darbai. Tai, o... A, ir aš čia matyt kažkokį komentarą po filmą. Jo, buvo... Pasakyti kokį komentarą, kad šiek tiek yra pikta, kada mes galbūt nevertinam lietuviško kino, kai mes turim lietuviško kino. Taip. Nes mesgi esam labai visi žinovai ir labai didžiuliai kritikai. Taip. Ir ypatingai savo tautiečių darbams. Aha. O tarp... kartais tiesiog reikia atleisti vadeles ir pasidžiaugti, kad žmonės daro. Ir net jeigu gal nuprašauna pro šalį, bet bent kažkas stengiasi. Aš kalbu apie tuos žmonės, kurie kažkaip racionaliai ir protingai daro. Nu, turim atveju, aišku, kur nepataiko ir geriau nedarytų, bet aš tai visą laiką ir sakiau ir sakysiu, kad reikia palaikyti
savą produkciją. Ir čia buvo dar visokių reakcijų, kad karantino metu, jeigu perkam dovanas, tai tik tai iš savų ir visą ką. Ir tai, man atrodo, yra labai gražus žestas. Nu, kad tai, nu, davai, hebra, nu, būkim kartu. O ne ten badykim pirštais, menkinkim, niekinkim. Ir net jeigu kažkas blogai padaro, tai nereikia pizdavotis, o reikia galbūt žmogui tiesiog patarimo kažko. Nu, kad žiūrėk, gal šiek tiek ne taip, o žiūrėk, o jeigu taip, ir jisai sako, o, vat man tik tai to reikia. Bet šitą ir esmė yra, kad yra lengviau pykti, negu duoti patarimų, nes tu nežinai tiesiog. Žinai, kad tarkim, pas mūsų yra tautoj toks biškį nusistovėjęs blogas toks plėšrūnas, kuris vis laik sako, kad galima tik pykti. Mes pirmą labai sunkiai priėmam naują produktą. Taip, taip. Mes mėgstam. Ir dėl to labai gaila, žinai, kur... Arba būna dar ta frazė, kaip lietuviškas ok, ir ypač filmuose. Kaip lietuviškas filmas gerai, bet jeigu vertinat bendrai, tai taip, ne. Nu taip. Bet čia taip. Blogas toks vertinimas, kaip manai, ar ne? Vėl, žinai, tas, nu, tipo, apie vertinimą. Nu, kodėl visiems viską reikia vertinti? Gerai, nebevertinkim nieko, tiesiog džiaugiamės. Vertina visi džiaugiamės. Kiek džempakas kainavo, bet, ai, iš Maksimos matau, nu, jo. Ne. Nu, kas. Ir gerai, nesipizuočiu nuo džempako. Oi, yes. Gytis Venauskas kauniečiams dovanojo spektaklį už baro. Nu, nebuvo ten spektaklis. Tu tiesiog pamėtliai truputėlį kokteilius? Buvo vienam iš Kauno barų toksai projektas Žvaigždė už barą. Ir buvo taip, kad nu, jo, pasikviečia jie kažkokį tai žinomą žmogų, kuris... Tą vakarą aptarnauja, reiškia, lankytojus. Tai buvo, aišku, jau tas šalia, jau šefas, kuris tikrai moka miksuot kokteilius, kad jeigu ten kas nors pasiprašytų kokio šešiate mena, reikia keturių įgrindinių. Žinai, ne tik alausi pilto. O dieve, kaip smagu buvo. Ir man atrodo, kad ir publikai buvo žiūrėjai smagu. Baigėsi viskas šokiais ant baro. Aišku. Buvo Žvaigždė už baro, baigė ant baro. Bet labai smagu, labai, labai geras. Patiktų tau tokią specialybę, kaip būtent barmenas? Nes tu minėjai, tau patinka, tu kaip pats, ar ne, tarkim, renkėsi barmeną, tu kartais renkėsi ne taip, kaip jis kokteilį išmaišo, bet taip, kaip jis bendrauja su žmonėm. Taip. Ir tas yra labai svarbu, o tu kaip ir minėjai, pats mėgsti bendrauti. Bet supranti, jeigu taip reikėtų kiekvieną vakarą arba kiekvieną savaitgalį, kartais irgi vaidint tą patį spektaklį 100 000 kartą irgi užknis. Jo. Bet nu, tu kažkaip tą darai. Tai aš mėgstu bendrauti su žmonėm, myliu gerus žmonės, kažkokius teigiamus ir... Bet žinai, tik tai kiek būna baruose savaitgaliais būdavo. Aha. Nagi būna ir piktų, ir kai žmonės padaugina, žinai, nebūtinai visiems linksma būna, tai, bet, žinai, aš nenorėčiau ant to negatyvą užsirauti. Jo. Bet man, žinai, ir teatre, nu, matai, kad sėdi perkreiptų veidų, nu, tai galvoji, tai ko tu čia tada atėjai, žinai? Nu, ta prasme, ar tu atėjai kažkokia atvira širdim, tai, ką tau žmonės, kurie dirbo, eilę mėnesių, tau atneša, bet taip, ir tu dar ten... Nu, nes direktorius darė pizdai darbę. Kiekvienas žmogus matosi. Žinai, tai, su barmeno darbo irgi norėčiau, kad visą laiką būtų visiems gera, žinai, bet nu, ne visą laiką taip yra. Jo. Man šiaip dabar... Nenorėčiau turbūt nusivilt. Man šiaip dabar įdomu yra, kai tarkim, vat, tu dirbi, tu turi meni, kai tu vaidini ir tu vat, sakai, tu pastebi kiekvieną žmogų. Ar tu susikoncentruoji į tą žmogų, ar ne?
Paskui, ar jis tave išblaško, kai tu matai, kai jisai, nu, tu matai, kai jis nerodo jokios emocijos, sėdi kaip jis dar nesusiraukęs visas ir viskas. Bet, tipo, kaip tu su jo dylinė? Tuo metu, tai aš išmetu nafik iš savo vaizduotės galvos ir iš salės. Taip, taip, ne fiziškai, aišku. Bet paskui, tai aš atsimenu kiekvieną tą bobutę, kuri pačioj tyliausioj, romantiškiausioj spektaklio vietoj, pradeda lukštent bombonkę. O dažnai būna tokių heklerių. Kodėl? Tokių... Čia kaip taisyklė. Kaip taisyklė, ne? Kiekvienam... Nu, išsilukštent ten, jeigu tau... Nes staiga jai... Kosulys užsėjo. Tai užeina, aš ne viskas tvarkuoju. Ja, ja, ja. Nu, bet kažkaip, nu, gal pasiruošku. Ne, ir dar rankinu kėdai. Aha, aha. Ten žmonės jau eina į bučinį, o čia... Nu, jinai norėjo tiesiog pagardinti dar esamą emociją. Ir dar lūpas apsilaikyti. Jo, yra įdomi kita. Gerai. Klaipėdoje Bonį ir Klaidui choreografiją kuriantis Gytis Ivanauskas. Dvitaškis. Nieko nemylėsiu taip, kaip teatro. Mhm. Buvai... Oi, kaip skaudžiai. Nu, bet jaučiu, kad jo. Ar teatras buvo pirmoji ta tokia meilė tavo? Ne, aš sugebu mylėti ir sugebu mylėti labai gražiai. Mhm, bet kodėl būtent? Tai supranti, kas yra, kad teatras manęs niekada neišduos. Ok. Dėl to jį gali mylėti labiausiai. Mhm. O čia... Aš nežinau, kodėl čia ta frazė įdėta, bet čia jo, čia apie Bonį ir Klaidą, kur mes su Rūta Bunikyte Klaipėdos muzikiniam valstybiniam teatre statėm labai gražų muziklą. Mhm. Kur Vaidas Baumila dainavo pagrindinį vaidmenį. Ir kažkaip aš tuo laikotarpiu turbūt man buvo toks, aš žinai, nu, tas darbas prie jūros. Mhm. Kažkoks toks naujas etapas, žinai, ir ta muzika visai ir toks, tai čia gal aš dėl to, žinai, nes buvau, nu, dėl to pasakiau tą frazę, nes buvau tokiam lengvam tokiam biški virš žemės, žinai, nu, nes ir jūra, ir muzika, ir nu, tai labai fainas, labai gražus periodas. Gyčio Ivanausko pasirodymas sukėlė neregėtą eurovizinį skandalą. Sudrebinai, tuo metu sudrebinai ir taip įvyko toks kai kurių žmonių galvojai tokia, nežinau, perestroika šiek tiek, nes jie nebežino į ką reaguoti. Nu, geras projektas buvo, tikrai neginčiusiu. Ir labai gaila, kad mes tada neišvažiavom į Kijevą atstovauti Lietuvos, nes mus būtų bent jau pastebėję. Bent jau. O šiaip visas procesas buvo labai linksmas, labai smagus ir, nu nežinau, aš tai tą prisimenu kaip vieną iš gražiausių savo gyvenimo turbūt etapų ir vienas smagiausių personažų sukurtų ir, nu, yra tokių, kurie galvoja, kad aš ir namuose ten su ragais ir ant kablų vaikštau, nu, tegul galvoja. Bet kaip tau kilo? Nes aš esu satana. Bafometas. Tai buvo visas, žinai, visas tyrimas padarytas. Taip, taip, taip. Nu, bet kaip tau kilo tokia idėja? Tarsi, kaip tau kilo būtent tas personažas ir būtent Eurovizijai galbūt? Nu, supranti, tiesiog vienu metu kažkuriuo tai, nu, užkniso tas visas saldumas. Aha. Nu, čia irgi saldumo labai nemažai buvo. Jo, bet... Bet, žinai, nu, truputį, kad, nu, come on, žmonės, biškiai atsipalaiduokit, nu, užteks šitų kniaukiančių kačių, taip, kurios taip. Dar ne visada į natą pataiko, žinai. Ir, nu, tas pats per tą vaitį, tas pats, nu, ta prasme, nu, kur, nu, neįdomu tiesiog, žinai. Jo. Nenoriu nieko žįst, nes yra labai gerų atlikėjų, tikrai. Ne, bet kas labai fainai, sakau, kur irgi buvom šnekėję prieš tai su kitais, kad mes lietuviai bandom surasti Eurovizijos formulę, kur kas laimės, ir tada tiesiog ateitų, kurio keistų kostiumų, niekas nesupranta, kas čia ir dėl ko, ir toks įvyko, Bet matai, nereikia kažkaip kartais, man atrodo,
nei formulių ieškoti, nei kažkokių standartų, kartais turbūt reikia nuo jų kaip tik pabėgti. Taip, taip. Tai, nu čia vėlgi, žinai, yra labai daug tokių niuansų, kada kiti dalyviai labai, pavyzdžiui, smarkiai įtakoja tų metų Eurovizijos atrankas, žinai, pagal kontekstą turint galvą. Labai gaila dėl pernai metų neįvykusios Eurovizijos, nes man atrodo, mes būtume nunešę tikrai. Na, internete tai ten laimėjom viską, ką tik įmanoma, man atrodo. Jo, jo. Kai žiūrėsim, kaip bus šiame. Žiūrėsim, kaip bus šiame. Iš reakcijos, matau, gerai pataikėm, ar ne? Gerai. Tai tokia antraštė. Taip, taip. Gali paskatyti pusę jos, jeigu nori. Nu, pusė tai yra Ivanauskas apie Karbauskį. Jo, ten tiesiog... O kitą pusę paskaityt? Gali paskaityt. Užknisa žasinai su kokia ten višta priekyje. Matai, man va, tas tikrai, yra... Tikrai, žuvų... absoliučiai nesigailiu dėl šito pasakymo. Nu, ta prasme, aš nemėgstu nei žemint žmonių, nei ten kažkaip apie jos blogai kalbėti. Bet tikrai užknisa žasinai su višta priekį. Bet... Gerai, tu kai kažką pasakai kažką? Tu prieš tai pagalvoji? Ne, aš pagalvoju paskui. Bet va, tas ir yra, tas ir faina, ir žavu yra, kad tiesiog ekspresyviai viską darai. Supranti, man, pavyzdžiui, irgi nepatinka eiti ten kažkokias tai laidas, pavyzdžiui, pasiruošus, arba ten labai žinot, ko tavęs paklaus ir ten susiprognozuoti prieki, kaip čia reikėtų atsakyti mandagiau, nesgi visuomenė tave netokį nori matyti. Ja. Pohui man. Nu taip, ta prasme, aš esu toks, koks aš esu, ir jeigu man tuo metu užkniso žasinas su kažkokia višta, nes matyt, ten buvo kažkokia karšta įtempta situacija tuo metu. Nu tai, nu nes užkniso, nu tai kiek galima tyčiotis iš žmonių? Bet kažkas turi teisę tyčiotis iš visos Lietuvos, o aš negaliu pasakyti, kad tas, kuris tyčiojas, yra žasinas? Ir tada apkaltinis patyčiom. Nu, taip. Ir dabar čia po šitos laidos dar kiek man čia komentarų bus. Tu skatini patyčias. Oi, tu kaip taip, čia tu pizdėlini, tu valdykis maždaug. Ne. Ivanauskas supykdė, kad Kaziukas paralyžiavo senamistį. Gal mugiai galima rasti kitą vietą? Aš žinok, šitoje vietoje pilnai sutinku su tavim. Mane irgi nervina, kai visą Kaziukų paėmą. Ir ten buvo gerai pasakęs, reikėjo daryti Pilies gatvėje, kur jinai ir šiaip jau yra uždaryta. Nu, tai dabar iš vis pusė miesto. Nu, dabar, aišku, nieks nevyksta. Bet čia tas paskutinis Kazys, kai buvo, tai nuo Seimo iki Užupio pabaigos ten kažkur. Nu. Ir trukdė, ir minėjai ten straipsnį, kad trukdo... Į darbus patek, kitų metų dirbai tavo repeticijas ir vėlavo... Nu taip, čia aš buvau ir dėl maratonų pasipikti, nes ir... Nu bet čia į tą pačią... Ne dėl maratonų iš esmės. Ta prasme, aš gerbiu tos žmonės ir nesupraskit manęs klaidingai. Niekada aš nevariau ir nestūmiau nei ant maratonų pačių iš esmės, nei ant tų žmonių, kurie bėga ar važiuoja dviračiais. Aš kalbu apie paralyžiuotą miesto... centrą ir senamistį. Nu, buvo irgi, važiuoja dviračiai, mes su džiazų stovim, va, taip, va, turim susitikti. Ten per gatvę. Nu, ir ne, mes negalim, nes čia gi važiuoja. Nu, tai važiuokit ten, kur sveikiau važiuot. Ta prasme, nu, aš kai vaidinu spektaklį, tai aš einu jį vaidinti ten, kur jam vaidinti yra vieta. Jo, bet... Kaip matėm, darėt repeticijas. Darėm repeticijas, gatvėse. Jo, bet tas nesutrukdė absoliučiai niekam. Ir jeigu tas netrukdytų šitie kaziukai, ten, maratonai, jeigu nekeltų diskomforto kažkokiai bent jau daliai žmonių, nu man ten pareiškimai, tai kraustykis į Lazdynus, nu taip pats ir važiuok į Lazdynus ir ten birbink savo dviratį, nusprendi.
O, Jezu. Bet čia, žinai, čia nesibaiginti tema, ta prasme, sakau, nieko nenoriu žaisti, bėkit, važiuokit ir visą. Ir tas kaziukas smagu, kad, nu, kažkam smagu, kad vyksta ten. Man patinka. Aš mūsų verba mūsų. Gerai, aš pasakysiu, aš turiu vienintelį gerą dalyką apie kaziuką, tai aš kažten nusiperku tų meduolinių braškių, konkorėžį ir grybą. That's it. Mano smagiausias dalykas kaziukiai yra, aš ant to nepykstu, bet dėl to nebūtina užimti visą gatvę, man užtektų vieno kas kelio su to ir aš va toks laikščiau laimėjus. Bet yra, kam reikia dar ir medinio šaukšto ir yra reikia kam ir molinės skulptūrėlės, tam palankės maždaug pasidėti. Ir blogiausia, kad yra iš vienos pusės ir iš kitos pusės skirtingai padėti ir turi pereiti visą gatvę, kad nusipirktų. Gerai, einam toliau. Einam toliau. Aktorius Gytis Venauskas Šri Lankoje liko be pinigų. Tik nelaikykite jų banke. Taip, turėjai tokį nutikimą. Turėjau nutikimą, bet nutikimas šitas tai menkas palyginus su to, kas darėsi internete, nes aš, nu, reiškia, buvo istorija tokia, kad mes išvykom į Šri Lanką ir man reikėjo atsiskaityti ten už kažkokias tai paslaugas, reiškia, užduodu kortelę ir nieko. Ir aš išsiaiškinau, kad, reiškia, bankas pamatęs, kad, reiškia, mano kortelės operacijos vyksta vienoje iš tų nepatikimų šalių, tiesiog paėmė ir užblokavo. Taip. Be jokio perspėjimo, be jokios, ta prasme, tiesiog, nu, galėjo paklausti, ar čia jūs atliekat operaciją, sakyčiau taip. Užblokavo ir aš ten kurį laiką negalėjau atsiskaityti. Tai reiškia, surišo man visiškai rankas, kad aš elementariai neturiu galimybės išsinuomoti viešbutį. Nu, mane praktiškai išmetė į gatvę. Jo, jo. Ir aš kažką parašiau tokį baisų postą Facebook'e. Nu, nebaisų. Parašiau tuo metu, kaip jaučiausi. Ir įsidėjau nuotrauką, kurioje aš sėdžiu ant dramblio. Linkėjimai jums nuo besišypsančio dramblio. Tai tas, reiškia, mano pasipiktinimas banku liko kažkur tenai toli, nes aš atsisėdau ant dramblio. Ir kiek man bandė išaiškinti, įrodyti žmonės, kurie net nebuvo nei Šri Lankoj, nei toje prieglaudoje, kurioje aš buvau, kur, reiškia, išgelbėti jauni mamų palikti drambliukai, arba ten mamos numirusios, reiškia, ar nušautos, ar kažkaip. Man aiškino, kaip aš leidžiau savo, reiškia. Taip, taip, žalo dramblį. Taip. Kaip jo ten man teorija straipsnis siuntė, kaip juos ten bado ir smaiksto, ir kaip jie ten kankinami visi. Jo, čia yra nu, tas visiausias, kur... Ta prasme, aš, taigi, aš tenai buvau, ir aš... Mokėjau pinigus ir palikau ten berods kokius 300 eurų, kad nupirktų ten reikalingų dalykų tiem gyvūnam. Man aiškina, kaip aš juos kankinu, kur, nu, tas dramblys mane panešė, nu, vat, nuo kampo. Va. Jo, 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 jo. Nu, dėl to, kad, nu, bent taip padėkotų, žinai. Tai galvoj, žodžiu, tai apie banką ten nebeliko jokių diskusijų, žodžiu, aš esu žudikas ir... Tai va, žodžiu, jeigu užblokavo jūsų kortelę, tai nesėskit ant dramblio. Tai moralas toks. Einam toliau ir tiek beliko. Aktorius Gytis Ivanauskas. Mokausi pilvakalbystės meno. Taip. Čia buvo keistas toks posūkis, ne? Kad dėl vaidmens tau reikėjo šiek tiek... Jo, buvo Gintaro Verno spektaklis Getas. Dar tikiuosi ir bus. Ir ten aš vaidinu tokį... Nu, dvigubą personažą. Tai, reiškia, vaidinu personažą, kuris valdo lėlę. Reiškia, tai kalba ta lėlė. Kai ta lėlė kalba, tu turi nerodyt, kad kalbi. Ir toks, reiškia, tai aš kai repetuodavau dar namuose ant šizofrenijos ribos. Ta prasme, tu realiai kalbėsi su partneriu, kurio nėra. Čia yra tavo ranka. Žinai, o kai tu pats vaidini, tai jau persijungi kitą, o kai šitas vaidini, nu, buvo tokia įdomi patirtis ir labai, labai sudėtinga buvo patirtis. Ir spektaklio tema labai baisi, reiškia, apie žydų genocidą ir
Ir su tikrais faktais, reiškia, ir nu, toks labai, labai toks nelengvas periodas buvo, bet labai įdomus. Dar kalbant apie pilvakalbystę, aš šiek tiek irgi mokinaus. Ir tikriausiai kitų mokinais pamatai, kad lietuvių kalba nėra sutverta pilvakalbėms. Angliškai yra daug lengviau pasakyti žodžius ir skėmenis kažkokius. Nu taip, pas mus yra per daug priebalsių. Mes per daug šnypščiam. Ir šiaip aš kaip mokinausi, žiūrėjau į veidrodį, pažiūrėti, kaip aš atrodau. Aš kažkokį debilą mačiau savy, kur biškai prasižiojas ir kažkokius garsus bandas keisti. Ir galvoju, kas su manim negerai yra. Viskas. Aha. Atbėga, tik pradėjau įsijausti. Skaudžios netekties Ivanauskas jubiliejų atšventė praėjus 3 mėnesiams. 2 taškis lagamine, neįtikėtina dovana. Mhm. Dovanos, tu mėgsti jas pats savo pasidovanoti, kur sakai, mėgsti keliauti ir buvo nekartą nusipirkęs kelionę kaip dovaną. Nu, aš nesakyčiau tas, kad neįvardinčiau to, kaip kad dovana čia savo. Aha. Nu, tai ką, kvepalus irgi perki savo kaip dovana pats savo? Nu, ne, aš tiesiog nusiperku kvepalus, nes pasibaigia. Bet čia buvo kitas atvejis, kada to draugas, ar ne, vienas iš draugų sugalvojo padovanoti. Gali papasakok pats, kaip iš dovanos išlindo tiesiog bičiulis? O dieve, čia dar ten iš kažkada anksčiau turbūt. Vyko... Mes šventėm Naglio gimtadienį, kuris irgi buvo ten neįtikėtinai įdomus ir su, aš net turbūt užsienį tokių pramogų nebuvau matęs. Ir ten, reiškia, tame gimtadienyje buvo, kaip čia dabar, iškirpsim šitą. O kaip pasakyt man, nu, tipo, liliputas, gražiai. Vladim, tai čia geras klausimas, nes aš irgi esu ant to sužaidęs. Nu, nes bus negražu, tikrai. Buvo mažas žmogus. Nu, aš irgi tik 1,74 m. Buvo mažesnė negu vidutinio ūgio žmogus. O kaip čia pasakyt? Galim pasakyt. Išlindo mažas žmogus. Mažas žmogus. Yra didelis žmogus ir yra mažas. Tai arba galim tiesiog praleisti šitą detalę. Nykštukas? Nu gal ir cute visai. Paskaudžios netekties Gytis Ivanauskas jubiliejų atšventė praėjus 3 mėnesiams. 2 taškis. Lagamine, neįtikėtina dovana. Kokia tai buvo dovana, Gytė? Nu, buvo... nuo ko pradėti? Ne, pradėsiu nuo Naglio gimtadienio, kurį mes, reiškia, labai įspūdingai atšventėm. Aš net tokių pramogų turbūt... užsienį nesu gal matęs. Žodžiu, tai buvo su įspūdingais pasirodymais ir neišsiplėsiu, žodžiu, bet ten buvo toks nykštukas. Žodžiu, ir jau po Naglio gimtadienio šventimo jau paskui aš savo švenčiau, kadangi savo gimtadienio švest man tą dieną, kai jisai iš tikrųjų vyko, aš negalėjau. Tai draugai man padarė tokią dovaną, reiškia, su tokia prakalba, kad sako, šitas žmogus visada bus šalia, jeigu tu važiuosi, vyksi į kelionę, jisai bus visą laiką su tavim ir reiškia, kad niekada tavęs neišduos. Ir jie įvelka į vidurį salės lagaminą. Groja muzika ir aš tą lagaminą turiu atsisekti, reiškia, atsegu tą lagaminą ir iš jo išlenda tas pats nykštukas su rožė. Jis jį pasėmė, taip ant rankų buvo labai jokinga ir beje, mano bičiulis, su kuriuo mes filme filmavome, tai buvo labai labai tokia graži staigmena.
Ai, super. O šiaip pats... Nikštukas su Rozė. O šiaip pats mėgsti dovano dovanas? Mėgstu. Mėgsti, ar ne? Ar bandai nustebint kaip nors, apgalvot, kad labai labai įtitiktų? Aš mėgstu, kad būtų žmogui gera. Žinai, kartais nereikia padovanot Ferrari. Jo, jo. Kartais užtenka tik vienos rožės. Būtent. Super, aš nežinau, ar atradom kažko, ko tu labai nenorėjai apie kažką kalbėti, ar labai priminėm blogų. Buvo čia tokių nemalonių kažkokių prisiminimų. Buvo? Bet, okay. Nu, ta prasme, nu, tai čia esu aš. Toks gyvenimas. Tai ką man daryti, jeigu aš Ir toks. Mes dabar turim tokią tradiciją, mes norim, kad tu pasirašytum vienos kortelės. Ir ją galbūt padovanosim vienam tavo fanai. Galbūt tai merginai, kuri išsikirčia tavo galvą. Bet kur graži... Ai, žinai, kurią, pamatau, kur nuotrauką gražesnė. Palauk. Va, su laikroduku. O. Dažnai ir šiai autografus. Būna prieina jau eilės. Žinau, kažkaip nebe tie laikai, man atrodo, nes anksčiau tai nebūdavo tokio spektaklio, kad grįžčiau, pavyzdžiui, be gėlių. Mhm. Tai būdavo ir žmonės, kada laukė autografų ir, ir iš Kauno po spektaklių, tai grįždavau vat, su tokiais glėbiais. Dabar kažkaip žmonės nebeturi šitos tradicijos. Gal dėl to, kad biletai brangesni, tai gėlėmė lieka. Supratau. Ačiū tau labai. Ačiū labai smagu. Ir mes dar tau turim atskirą dovanų kortelių rinkinį apie tas pačias. Galėsi galbūt kažkam parodyti. O, man, kaip ačiū. Ir viskas. Ačiū dar kartą. Iškirpkit ten, kur negražiai kalbėjau. Nothing changed.